Sveiki, ponės ir ponai, mano vardas tas kolegas šiandien žaidžiame MySoxLT serveryje. Ir čia yra mano šiandien nauja namai. Aš šiaip negyvensiu labai daug, bet čia tokie kaip biškutį namukai yra. Taigi, čia nesu MySoxLT išlikimo matęs šitą, tai yra survival, matę šitą dalyką. Zadarėm. Ir po to, jūs matau, matėte viršų, bet aš po to aš pats viską čia padariau. Čia vat, šitos dalykus, bet aš nežinau, kaip padaryti, kad įjungt falling, nu, kad lava kristų. Nes, pavyzdžiui, matau, čia taip gražu būtų iš tikrųjų, jeigu lava kristų. Čia viskas gražu čia, nežinau. Čia viską gal matyti. Ai, ten spiderį yra kažkaip užsilikę. Nu, dirba ir nužadė užką. Nu jo, bet jo. Maistą turiu aš. Tai man čia kažkaip labai labai keista, tai aš tas vilkas laikas naudoja kažkaip. Nu, tai jo, ką aš dabar darysiu, aš dabar nieko įsijungu, kas čia. Gerai, ir ką aš čia padariau, tai padariau tokio fermikę, kur čia dabar padarysiu. Nu, dabar aš padariau, bet padarysiu to. Tam bus vandosios. Čia nebus vandos. Čia bus baseins. Ir čia bus toks water resources. Šiuo, kad man čia reiks, kai man reiks paimti vandenį, bet aš dabar vyksiu pas adresą. Žmonės, jeigu jūs norit, kai jums priimčiau resą, parašykit man komentarus savo nieką, kad jums priimsiu. Ta va, man net nereik man čia, aš galiu tą rūrą įti, ne, jūrą. Labai didelė jūra. Šiuo du kibarus turiu. Šiuo. Res, tp. Vase du. Tai suprantat, žmonės šarapkino padarė labai labai gerą pasitelimą. Aš vis galėtų geriau padaryti pasitelimą tenais namuose. Ne, ne. Žinos. Šitas kraičiai čia susidaros. Čia taip, o po to čia nais. Dar tik viskas statymo. Tik pradedama statyti. Štai yra šia gamins, man yra labai labai tokį dilį kambarį. Čia 1, 2, 3, 4, 5. Ir čia taip pat reiks padaryti. 1, 2, 3. Aš naudau pijaksą, man labai reiks naudau pijaksą. Šitas pijaksą dimantinis man labai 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 atlaikė. Nu, nu, tuo epizodą, tai aš dar čia labai labai daug pradėjau daryti. Čia visą šitą turėjau padaryti, visą šitą iškasti čia nors. Štai buvau įsikasęs, man yra iki čia, jo, iki čia buvau įsikasęs. Toks įmainas, pasimant žmonės, čia buvo toks įmainas. A, ne, iki čia. Ne. Tai čia taip ateidavai, ir čia buvo toks įmainas, tenais. O dabar pat šitą mainą išgriau, matot? Viskas dar liko, tenais kaip buvo. Čia 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Спрямо.
Ну да, сразу айрона. Человек был долго айрона. Жена плел. А я же посмотрю, что не, че не бьет айрона нас. Pavyzdžiui, kai ateinat, pavyzdžiui, dabar čia naisvat. Kai ateinat, žinais, ne? Čia baigės resus, to pavyzdžiui, išlipsiu, ne? Dabar nulipam ten. Ir jau palikai bazę du rezidenciją. 2, 3, 4, 5 užteks. Kiek žinau, kad tas kit patyręs, pavyzdžiui, tai jį reikia gauti, jį gali gauti per kas, per tik vieną dieną, na kitą. Tos kitus tai gali gauti labai labai. Žinoma, turi biškoti atimčių, nes žinoma, tokie atimčių, nu, sudarysiu. 20 arenų, čia yra. Šitam čia yra 20 arenų. Nežinojau. Tu čia bus tokia labai didelė teritorija. Čia bus tokia kaip, ką nori tą daryti teritoriją. Ar bus tokia požeminė teritorija, ką nori ką daryti. Didesnė negu ta. Negu tas mūsų ten. Viršus. Čia tikrai dabar, ne, jeigu žiūrėsit viršų, patys kažkoks čia kaip pusė apvalaus to pusė apskritimą, nu. Pusė 3D apskritimą. Jo. Tai pavyzdžiui, dabar aš šitas norėčiau pareikti, kad čia būtų pilnas apskritimas. 360, kad būtų. Tai būtų labai labai gražu. Va, nie, jau nežinau, o pavyzdžiui, senasakai bus kažkas su kažkokiu detaliu, pavyzdžiui, apačia bus, be jokių tokių detalių, apačia bus tokia kaip free space, tiesiog tokia. Čia tokia ferma čia bus, čia bus tokia, čia bus mano kviečių ferma, tenais bus kviečių ir kažkokia dar ferma, ant tokia bus kaip čia rusys toks, didesnis aš pat, pats rusys. Pagai, kai negal susitvyti video filmavimu, kaip per telefoną gal. Tai turi labai, turi GTA video, man būna labai labai visi geri. Mes žiūrėjome viską. Yra labai vadėlį, čia bus toks jau. Staryk, tai bus labai vadėlis. Kas čia yra, tai čia toks, tai kaip toks jau basininkas bus. Smažiuk su basiniukus. Turėsiu kaip ir netikrus, kaip ir tikrus dalykus. Čia bus toksai kaip reikalingus ir nereikalingus. Čia bus toksai kaip kviečių dalykus. Pala, čia bus toksai basiniukus. Toksai mažiukus. Ir kodėl toksai mažiukus, nes aš dariau trys uklaimus čia dariau, nežinau kodėl. O tai yra vienas. Ir po to du. Matau? Ai, jūs nematot. Matot, čia yra vienas ir du. Išklaimai. Čia yra vienas iš to. Čia vat yra vienas. Čia yra antras. Nu, pavyzdžiui, grįžti čia nais. Matot? Du išklaimai. Nežinau, kodėl. Iš tikrųjų. Ir padarysiu vieną. Matot? Labai jos neimusiu, nežinau, kodėl. Šiok neimusiu. Рис нормал, что-то.
Ne, dabar gal biškai daugiau vietos bus. Да, и куда? Он уже тоже не готов. Эй, ты вверх пожит. Все же пара сон три объекта произдаро. Дабы дару аж та Shadow Land'а. Ир дару дар... Шута. О, сава нам аж тан... Тан сава тан... А не, ты в там побегу его дарит аж тан. Тан не берег. Три стейп. Все. Два. Йо. Не, голубой рик ты подарил. Под маркирю посунуть. Такие рик подарить тохи вот. А не, не, не дарить. Не дарить им продупу тогда же. Gerai bus toks šio basiliuks. Ačiū, vėlės atvaryčiau gal taip daryti. Šią tą vandenį. Gerai. Gal bus gražu. Дрожь так любовь, так и жестоко. Она ты. Не знаю. Я думаю, что это я уж деньги с стону. Да, ну, блядь. О, шут, блин, ман, менты звали, сколько поймала. Че герой, добавь, че найс. Изу три скетвери. Венс, ду. Скетвери. Чтобы венсу три. Ir padariau. Jo, aš galvoju, taip gerai bus. Dabar... Čia bus lentas vietas. Aš tik padariau. Tiesiog. Šis epizod gal nebus, aš su jį labai labai, kur aš labai labai daug kalbu, bet gal namus bus. Tai keturis, turim grevelę, susidėdam grevelę keturis. Ir dabar susidėsim.
Макарена, макарена. Йо, еще ты болгарий большая. Kalbu apie Rusiją, tai bus pusė Maroko, pusė to, nes šitą Rusijos čia nėra toksai pilnas pastas. Šūdas. Makarena. Makarena. Jo. Aš tada už padariau live streamą, bet man copyrightą. Man, ar ten kokį man šiorką dienų, man atrodo, buvo kopiratą, tai aš turėjau visą dieną ištrinti, tai po to man gal buvo slapstymti, tai aš turėjau viską ištrinti. Tai dabar gal vis dar steaminsiu. Šokas valandas. Makarina, makarina. Makarina, makarina. Tai bus va. Jo, tai čia tas pats, man atrodo, nelabai labai smagu bus. Nes nelabai labai daug smagu dalykų mes statysim, viską statysim. Ir aš galbūt tenais torčių reiks. Labai dalykų uždėčiau tą. Tiesiog uždėsiu. Viskas. Neklausk, tu kodėl. Kažkaip kai išjungi, iš čia vat, jo, eina. Iš čia vat, eina, iš pasi. Taip tiesiai, tiesiai, eina. Gražu, iš tikrųjų. Čia, kad mano draugai nežaidė, va, kas 2 dienas šitą žaidimą jau. Aš šitą žaidimą žaidžiu, žaidžiu kažkaip. Tą serverį, noriu pasakyti. Makarina, makarina. Уже вам потом еще раз делать, вам потом нам сдарить. Да. Марик да мяч вот это. Посмотрим, что там. А нера, сократо. Вроде как ты был слишком. Žodį, kad tačiau būtų reikas taip. Dėsim viską šitaip. Rodas šis svarbus. Tai galėtų 3. 2, 3. Vos 4, 5. Aš jau man atrodo šito šitą namuką ir remis per kas 3 valandas. Tikras 3 valandas, jeigu žaisiu man stopišnai. Na gal dar ir remis. Šitą viską kambą. Nes aš šiaip. Labai labai greit darau, labai labai greit statau. Čia yra 1, 2, 3, 4 ir 5. Ir skurbėjom gal šitą, čia prie.
Rūmant į fermą reiks pereiti šitą baseiną ir viskas. Čia būtų blank space ar pas. Va jo, čia reiks sujungti su vudu visu šitą. Taip gražu. Nežinau, kaip kur panaudot, man reiks dar kokį vudą ir birčą. Iš birčą irgi daug paškai prisėmų, bet ir dėl vudus kažkaip jau. Gal jo, čia nes reiks padaryti birčą vudą. Ne, gal tai bus keli bičvada, keli tie, keli tie, keli tie, jau. Čia bus bičvados. Ne. Ir čia bus dark oaks. Makarina. Makarina. Bus dark oaks. Čia nes. Bus dark oaks. Tai čia nes bus birčas ir tai nes bus birčas. Ir darysim tai dabar. Makarina, makarina. Makarina, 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 makarina. Šviesim. Trys, keturi, penki, šešti, aštuoni. Devyni, dešimt. Atro, vienas. Keturi, penki, šešti, aštuoni, devyni, dešimt. Gražu. Mes ir greušim. Makarina, makarina. Kiek aš turiu birčių dar įpažiūrėti? Aš nežinau, ne. Nustakus. Gerai. Jo, tai aš... Jo. Tai aš jo, aš šitų ąžuolo medžio, tai aš auginu labai labai daug, bet šitų birč, tai yra... Biržų arba dar kokų, tai aš jūsų neauginu, bet pradėsiu gal auginti. Jo, tai čia toks kaip grybis gavas. Gražus. Čia bus birčių bus. Į makariną, į makariną. Į makariną. Va visą šinės bus šitą būdą. Gerai, kad aš turiu du stakus. Visą sienas, man yra, na čia nes, iki čia jūs padarysiu iš ažalą. Na, bus gražu. Man yra, bus gražu, iš tikrųjų. Jo, tai... Darysim darbus. Bet sprendu, žmonės, aš noriu, kad dabar visas mes jūs matytumėte. Aš vis laik dariau, nepraskipinčiau, aš jį paslaik. Sveik, praskipinu nuo biškutį dalykų ten, kada dariau tą lavą, kada čia nes šitą iškosiu, nes... Dar būtų boringiau, bet... Aš tik gana jau. Šlėdu, bet... Man vienas liuka, stek su vienas liuka. O jo, man to dabar reik, man dabar šito reik. Gal turi biškutų daugiau keksų? Nežinau. Man tikrai neužteks dviejų stekų būdo. Makarina, makarina. Gal bus gražu šitą, gal bus gražu, ką žinau.
Na, jis reikia dar iškas. Kažkaip paskai skaičiuoju per daug dalykų, žinai, nesuprantu. Tai gerai. Galim žaisti. Patim šitą šianą jau super. Aš galvoju, kodėl aš labai viskai dabar naudoju šitus ažalus, nes jie labai yra pigus. Ir ne pigus, bet jų labai labai gali daug labai kurasti. Aš jau visi padariau, va. O, Jėzų. Va. Dabar man tiesiog reiks padaryti šiuos dalykus. Ir matau, aš jau bus jūs pasidavęs. Man da šitą reiks padaryti šitą šudą. Nu, gerai. Šitas išgriausiu, ką padarysiu jums, aš žinau, tai kad būtų gražu. Ir ką man dabar jis daryti, dabar viską, matau, aš šimsiu. Aš šimsiu viską, nes man dabar nieko nebereiks. Ir pasimsiu vandens kebirus. Makarina, ei, makarina. Makarina. Štai irgi, aš tą patį parašiau. Kažkas ant turbūt rašys ar netrašys, nežinau. Gerai, ką mes dabar turim daryti, tai išimam viską. Ko čia 20, a. 8 skolos. Ne, nereik man senu. Šitą man liko. Tik liko. Kepk ironą. O tu kepk šitą. Tai yra tu. Aš vargo parduosiu savo glėsus. Šitos biračius, sandus, sandstūnus ir visų kitų. Gerai, einu viską parduoti varą. Šiop. Ką mes čia galim parduoti? Kodėl aš tam pradu čia? Kas dar galiu pradu? Aš galiu pradu seną. O to šitą. Kas dar pradu turiu dirbtą. Gregalit. Ką aš negaliu parduoti glėsų? Sudurinį? Log. Wood. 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 Dar beržas. Beržas. Dabar sandstonas. Turės 10-52. Tik čia. Stones, mažiuk, na.
Čia gali daug pinigų uždirbti. Apačioje maistas šliau įrašo. Kada aš nevau pagrėsiu? Pagrėsiu. Aha. Jei. Pagrės tap bazė 2. Jo, man reikėdavo pasigaminti labai daug. Pasidėsiu šitą bliausią, pasidėsiu šitą. Man labai tiesiog reikia daug. Pasigaminti daug šitų dalykų. Turim 4. Gal dar šitą pasigaminsiu jau. Tvoj, dviejų reikia. Nes... Blemba, visą būdą pradavėjau. Svars durmės. Ane. Res. Tapi, ane. Up. Pasimsim būdą. 1, 2, 3, 4, teka man dalyko vada. Turiu 2 stakus big torčių. Kažkas buvo teisus ane namus. Čia aš pasidariau, kad galėtų pas mane ateiti. Šmonės. Nesivas man dabar daryti čia. Yra. Man net nereikia paskambinti. RRS, taip, bazė. Gerai, dabar varmą. Šis namkas, sakau, čia aš nebuvau pabaigęs. Aš tiesiog užmiršau jį pabaigti. Matau, čia nesvat. Jau čia nesvat. Aš pabaigsiu šitą, aš nebėjau, nes pabaigsiu. Bet ne dabar gal. Gal kai pabaigsiu namą. Tai aš tuo pabaigsiu namą namą ir tada ateisiu už tą. Jei dabar, man dabar reikia labai būdų vandenas. Vau, prisirinkt vandenas. Uop! Buvo. Стерлинам. Герман, добавь, не бери что-то. Что же с его... Кетри скидер с ванненц. Галю погамить шальтина. Ванненц. Че не смотри. Dviejų pasiek mano. Geras. Turėsim dabar čia šaltinį tokį. Man mens, ką teisė. Turime sveikų sėklų.
Va, viskas. Ai, nepadariau. Pliam, pardaviu visą vudą ir užbežau padaryti šitą. Gerai. Nebijokit, padarysiu iš dako kažkodien, nežinau. Tiesiog. Geriau negu nieko. Galvau, kad aš vieną dalyką pamiršiu gal. Ar du. Niekada aš nebūnu toksai, kad niekada nieko nepamirštų, bet tiek kažkada kažką pamirštų. Viskas padarė, bet šitą ar kauką. A, taks. Ja. Fuh. Mums reikia kviečių ir vandens. Jo, čia bus, man reikia kažkokia fermas. Bus, jo, čia bus fermas. Gyvina sombrero, gyvina sombrero. Gyvina sombrero. Keturių reikia. Ką mes dabar darysim, tai... Mašos. Dabar daryk dar. Blam, šis epizodas gal bus labai ilgs, bet aš galiu pasakyti, gal šis epizodas padės kitiem epizodam, kurie šiaip ateis kitam dienam. Nes šis epizodas šiaip bus labai labai žiaurus, nes šitam epizodam aš nieko gal nedarysiu. Sombrero, gyvena sombrero, gyvena sombrero. O va, šitai gal bus... O, Jėzau. Jo. Tai mes turime savo baseiną pagaliau. Upu! Baseinas. Aš galvoju, mes dabar turėsim daryti dar čia šitų fermų. Arba ne, galvoju, nes vis tiek mes maistą galvom. Nu jo, bet šiaip reikas padaryti fermas. Nes taip... A, ne. Atėjom. Į vieną sombrero, į vieną sombrero. Šitas namas labai labai yra senas padarys, labai labai senas padarys, tikrai. Toks tai nelabai geras. Nežinau, kažkoks žmogus šiandien gyvena, ar jis nebegyvena. Dar gyvena. Vieną sombrero, vieną sombrero. И вы нас берем, дуля-валя-валя. Кто еще ты подарил? Кто ты пригрывал? Вот и выскажем. Гриф надо быть. Нет, гриф надо быть. Ну, я. Че, а что это для меня шпасы подарил ему? Когда я там так сыграю, с майнс будет на это. Вот кто подарил, ты с редстоуном и все. Čia tai viskas gražu. Bet tai kas padarė čia maispas? Čia kas negalėjo ateiti?
Nepagaunu už kampą kažką ką padarė. Jo. Vieną sydą. Ar yra daug sydų? Va, aug. Augintos medžius. Man reikia sydų, man reikia sydų. Kodėl aš neturiu permisijos? O, pagaliau paliko Empire. State building. Hyenos! Kam taip įsigandau? Gerai. Mes dabar renkam kviečius. Mes dabar renkam kviečius. Man labai neįdomu rinkti šitos kviečius. Bet aš dabar man labai gerai. Bet nesvarbu. Residence labai, kas čia? Gerai, gerai. S, T, Z, Z, Q. Ką mes galime valyti? Workshop. Galime nusipirkti sydų, pavyzdžiui. Varom, nieko čia. Kur sydai? Alia. Kam tu drago negu reik? Sydų reik, nu. Čia ne sydų. Nu gerai. Resta pabazėdų. Tai ne. Kadėsim vieną sydą, kol žoks palauksim. Arba ne. Melabinas mes daryti. O mes turim melabinų. Tai yra melabinų. Mes neturim bone. Milbone. Bone-ylo. Milbone. Ir padėsim savo pirmąją sydą. Nu, žauk, auk, auk, auk. Nu, gerai, gerai. RSTP, a ne. Pažiūrėsime, ar mes turim... Turim. Ačiū dėl. RSTP, bazė 2. Well, 2. Jau pusė 9, išvizuok. Beigit. Laiks kažkaip paėmė. Nu, gerai. Šitas, man atrodo, bus labai labai ilgas epizodas. Na, šitą epizodą aš viską darysiu. Gerai, ką mes šiandien apdėti? Okay. O, šūs. Duokit man. Aha. Užauginsim. Ačiū. Turim vieną vytą. Dabar užauginsim. Žiūrėjau, vienam, vieną vietą, kodėl tai vieną vietą vėl? Eina savo. A, ne. Kažkaip žiauru. Ne, man nesakė, nu daugiau vietą. Gerai. Negaliu padaryti sydų iš vytų? Eina, savo. Šūduksam pagaliuką. Jo, tai dabar mes matome viską padarėme. Jo, mes galime padaryti savo duoną. Savo duoną mes galime pasidaryti, bet ne. Šitas epizodas gal baigs iš čia nais. Babam. Ačiū. Pagaliau man davė dvi. Nežinau, kodėl. Reikėjo bandyti.
Бриднитес, Оска. Трис. Гаун. Ай, не еще вандуя, мара, это дело, она еще вандуя. Ну, с радио еще и посмотрим на социальный, ты не знаю, куда. Что тут лежали, сопротивно. Пеньки и септини. Не септелинцы просто. Дени. Гарри. Дарон с Бонилу. Сколько нас кроется? Пеньки, септини, девини, нолика, трилика. Чё ты, каш водину базе? Было бы дельно. Камбарь. А так мажор, как счет с камбарис. Ну ты гарей, жмонас, гал стиксуме ритой. Ты высокая, жмонас стиксуме ритой. Кита майрис алтатар эпизоде. Высокая.